Pagal Rob Scotton kūrinius. Katinėlis juodis. Nedorėlis lietutis. Juodis laukė nesulaukė, kada galės apsiauti naujutėlaičius riedučius. Ketino važinėtis visą dieną. Išaušo saulėtas rytas. Dangumi plaukė vienas pilkas debesėlis, bet atrodė labai toli. Juodis pašoko, apsisuko, apsivertė ir debesėlis ūktelėjo. Debesėlis artėjo. Temo. Juodis ėmė bėgti. Pavažiavo į kairę, pariedėjo į dešinę, debesėlis sekė įkandin, vijosi katinėlį. Dabar jau debesėlis atrodė didžiulis, kaip lėktuvas arba kaip traukinys. Jis buvo pilkas. Tai buvo tamsus audros debesis. Iš debesėlio pasipylė lietus. Nedorėlis lietutis, supyko Juodis. Namie Juodis pamėgino džiovintis. Pasipurtė kailiuką, pasikratė letenėles, išsigręžė uodegą. Bet tebebuvo visas šlapias. Niekai, išdžiūsiu, nusprendė stypsodamas tikroje pliurzėje. Juodis ėmė svarstyti, ką toliau veikti. Pasuk galvą, paliepė pats sau. Nuriedėjo į svetainę ir susistatė kliūčių ruožą. Juodis lėkė vis smarkiau ir smarkiau, sukiojosi, siūbavo, dūko, šlept. Juodis ištiesė vieną purviną letenėlę, paskui kitą. Liko daug purvo balučių ir daug tamsių dėmelių. Mama neapsidžiaugė. Bėk laukan, Juodi, bėk laukan, sušuko ji. Pliaupė lietus, suburbėjo Juodis. Nedorėlis lietutis. Besivažinėdamas Juodis išalko. Nuriedėjo į virtuvę ledų. Mažoji sesytė tepė glajumi žuvyčių formos sausainėlius. Sesytė buvo įsijungusi radiją. Užgrojo Miauroką. Tai buvo mėgstamiausia Juodžio daina. Jis pasileido dainuoti ir šokti. Šokdamas bumbtelėjo į sesytę. Glajus patiško į šalis. Bėk laukan, Juodi, bėk laukan, užriko sesytė. Negaliu, pasiskundė Juodis. Nedorėlis lietutis neleidžia. Juodis nuriedėjo į valgomąjį. Klausantis dainos, jam šovė į galvą mintis. Pašokime ratelį, pasiūlė Juodis Seimūrui. Juodis dribtelėjo. Tėtis nebuvo patenkintas. Bėk laukan, Juodi, bėk laukan, subarė jis. Vis dar pila, suniurnėjo Juodis. Nedorėlis lietutis. Juodis išvažiavo į koridorių nusiauti riedučių. Ir trenkėsi į mažąją sesytę. Terkšt! Lėkštė su glaistytom žuvytėm išlėkė į orą. O ne, sušuko sesytė. Mėgino sugauti sausainius, bet nesėkmingai. Oi, spyktelėjo Juodis ir sučiupo lėkštę su visais žuvų sausainiais. Mama su tėčiu išgirdo riksmus. Atpuolė, trenkėsi į Juodį, žuvytės išskraidė į visas puses. Visi slidinėjo ant sausainių. Visi slidinėjo pliurzėje, kol iščiuožė į koridorių ir pro duris laukan. O ne, suaimanavo Juodis, tas nedorėlis išliejo vaivorykštę.